Pakvietėme, mes atvažiavom. Ne, nu visų pirma, pats tamsta klubas kaip o toks, jis nėra mums svetimas, ar kažkas ten yra gerų vakarėlių yra įvykę. Ir pati ta idėja atviros ir dvies koncertai kažkokie, nu, tai yra labai faina atvažiuoti, mes irgi atvažiuojam anksčiau, kai kurie kas gali iš vakaro atvažiuoja, ar kas, tai vienas malonumas yra. Bijau, kad nepasakysim tiksliai, bet 16. Jo, bet pačia pirmam albumui dabar yra kaip tik šie metai yra 10 metų. Šiais metais yra 10 metų, kaip išėjo pirmas albumas. Ir mes galvojam galbūt kažką padaryti šventę. Mums tarpusavį. Ką? Mes buvom ploni. Jo, užaugo pilnai. Mes buvom ploni, o dabar esam story. Ir tai yra praktiškai vienintelis rimtas skirtumas tarp tokių, kur mes buvom prieš 10 metų. Nu dar buvom su plaukais. Buvo? Buvo, nu dar kažkiek plaukų jo buvo. Tu negali būti nuoširdus, jeigu tu nesijaudini. Jeigu tu nesijaudini, vadinasi, tu esi abejingas ir tau yra tas pats. O jeigu tau yra tas pats, tau nėra ką veikti scenoje. Ne, aš scenoje nepasikeičiu, aš tik tai, kad įgaunu daugiau energijos. Aš ledo rytulį ne toks greitas, man scenoje aš biškiai greitesnis. Mano yra gyvenime labai didelis noras ledo rytulį žaidžiant tap tokiu pačiu greitu kaip scenoje. Tai tau reikia ant scenos su pačiūžom. Reikia ant arenoj grot. Ugnim išbandyti draugai, mane subasa, taratų gamtinio vandens šokliai. Aš nėdžiu du šaunę, upi iki viršaus, prisipildau ją. Aš vedu savo laivą sraunę upę. Priversiu iškirsti mane, sugrabyti ir nuryti. Ne kiekvienas žingsnis gali tai pavaryti, mas nepaduoda. Kad tu atiduodam digai, dievas mato galbūt įsų. Atlygins už tai vinylai sukasi, niekas neprieštarauja. Mylė, o tą kartu ir mūsų gauja. Tu ir tu ir tu, tu ir tu, ei visi kartu. Darome hip, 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 darome ho. Hop, hop ir tovi peršu, kiek mes sakome ho. Darome hip, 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 darome ho. Hop, hop ir tovi peršu, kiek mes sakome ho. Darome hip, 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 darome ho. Hop, hop ir tovi peršu, kiek mes sakome ho. Ką veikti po vėlių, sakyk, ką veikti toliau. Gal kur nors ar meisiu kebra nuvaryti. Gal su ketėm užsienės kokiam nors pedikų barė.
Ačiū labai Tamsta festivaliui, kad jis toks atsirado, užgimė. Ir labai tikimės, kad jisai gyvos per amžius ir mes visada būsim su juo iš vien. Nu, pastebėjot, kaip mama ne padarė? Pasakė, bušutun mai ir žmonės jis įskyrė. Kaip Jėzus. Jis kaip Mozė. Praskyrė vandenį ir beliko, mes galėjom išeit, bet jis paskui sulėjo vandenis atgal. Labai, mes jau tokie prisnūdę buvom iki grajos, biškai žiūrėjom, ten visą kitą, dabar jaučiamės labai gerai. Ir labai publika, toks ir pasirodymas. Jo, visiškai viskas priklauso nuo žmonių. Kaip jie mus priėmė, taip mes ir sugrojom, mes manom, kad sugrojom labai gerai. Jo, dar yra didžiai mamanė, kuris šiuo metu dėja yra už 30 metrų, nes jo taip žmonės ir nepaleido nuo scenos. Jis ir toliau ten groja muziką ir linksmina, jo skirsto ir sulėja srautus, padaro žmonės laimingais. Visą dieną. Jo, ir tai darys iki ryto. Ačiū labai, bičiuliai! O dabar viską iškirpit. Palikit svarą į mane. Taip, denedikį, kiškit ir todėl iškirpit viską. Ačiū.